kiekvieną pirmadienį. Aš tai kiekvieną dieną. Petras Krotmušis. Tai iš viso, kai ką aš čia reikia. Nesinervo. Kurį mėnesį gimtadienį švenčia Panevėžys. Rugsėjai. Kaip šiuo metu vadinasi stipriausia Panevėžio miesto futbolo komanda? Panevėžys. Kada jau 2011? Subankrutavo, vėl atsirado. Panevėžys pernai laimėjo pirmą lygą Lietuvos ir pateko į lygą. Labai puiku, buvau Kėdainiuose vyko lemiamos rungtynės, 2-1 laimėjo prieš Kėdainių Nevėžį. Kokioje komandoje savo krepšininko karjerą pradėjo Nenadas Čianakas? Partizane. Tai duok man. Tu gerai, jums pasau. 11 minutės. Koks buvo istorinis klubo, kuriame šiuo metu žaidžiate, pavadinimas? Kalnapilis. Žinau, bangelė, banga, ne? Ne, Lietkabelis buvo. 64 metais pradėjo žaisti. Tu kur čia parašyta buvo? Ne, parašyta, reikia, va, čia. Aišku. Kas praėjusiame sezone tapo BCF LKL finalo serijos MVP? Ulanovas. Aš realiai atsakyti. Aš to vieną atidavau, tu dabar mėnų. Vieną tašką duokite. Kokiose BCF LKL komandose yra žaidęs Kendrikas Braunas? Lietuvos Lietkabelis. Koks Kinijoje dirbęs Lietuvos krepšinio treneris yra kilęs iš Panevėžio? Kazlauskas. Opa. Ko nemokyklai mokėt. Kuris kitas BCF LKL komandą turintis miestas yra arčiausiai Panevėžio? Pasvalys. Taigi pats žaidėjai pernai, tai greičiau bišis jis gavo nektai. Sunku, man supranti, reikia, aš vis tiek apsvarstau kažką. Taigi pernai važinėdavai Panevėžį, turbūt iš Pasvalio. Kokioje komandoje prieš tai dirbo Lietkabelio trenerių štabą vasarą papildęs Laimonas Eglinskas? Šilutė. Gerai, realiai jie būtų žinojama. Aš skaitau, kad jis laimėjo, bet aš favoritas buvau. Viską atsakiau. Tulpės, Rožynas, Pilėnai. Kuo šie trys pavadinimai yra susiję su Panevėžio miestu? Tulpinių gaujų. Tulpės, Rožynai, Pilėnai, tai visi skirtingose miesto galuose. Tai miesto rajonai, gyvenimo rajonai. Šitą galėjom ir nebeklausti. Dėl labai skirtingo miesto kampų. Tik tai į gatvę žinau ir sakė, kad tulpinių. Tik tulpinių žinau, jie iš Vandės. Tai gatvės, pažindėm. Reikės dar aprodyti tavo visą miestą čia. Praeityje garsus Panevėžio aktorius, režisierius, Panevėžio dramos teatro įkūrėjas. Kas jis? Masiulis. Miltinis. Masiulis, atsiprašau. Tai kaip tu nežinojai? M raidė, nežinau. Biškis. Masiulis, Miltinis. Iškirsim šitą. Tikrai neiškirsim. Garbinga, labai gerai. Kai kurie buvo labai vienu metu, bet pasidalino, kažkaip nieko. Jo. Šauniai.